jausmo kelia tai, kad gerai mėgauti visą akimirką. Man pati geriausia dovana gyvenime. Nu, dirbu visokius darbus, pirmiausiai asosius pirti, ateiti kistinas, dar stalai, valau juos, dar valau įrankius ir dar darau pasitėlius, lanstau jas. Tokie visi darbai. Sunkiausia darbė gal buvo tai, ką reikia nesti užsakymus labiausiai. Bet visa kita buvo smagu. Dirbti tik gerą. Ir mūsų organizacija VŠI SOPA, jinai padeda žmonėms su negalia įsidarbinti. Pirmiausia, ką mes turim padaryti, tai išsiaiškinti, kur yra žmogus stiprus. Ir kai jau mes nusprendėme, kad Augustė stovės prie baro, šluostis įrankius, slankstys servetėlės, kai jinai visą tą atliko tikrai puikiai ir nuostabiai, tiko tiek viešbučių, tiek mums, jinai įsidarbina, aš labai to džiaugiasi, į darbą eina tikrai kaip išventę, o po to tiesiog paleidom jau ją ir jinai pati savarankiškai savo dirbo, žinojo savo grafiką, jį pasakydavo. Toks darbas smogu posė gyvenime, nu, mogu pasėti to, ką smogu pasėti gyvenime, nes turiu savo žmonės, kai mane myli, savo seimą.